Labas, aš Gintautas Matulis. Labas, aš Marius Runkauskas. Ir čia filmų testas. Koks yra geriausio Barto Simpsono draugo vardas? Malūnas. Malūnas čia ne vardas. Kas čia? Filmas Nerealieji pasakoja apie super galių turinčią šeimą. Kiek žmonių ją sudaro? 4. 5. Taigi kūdikį pamaršai. Jo. 2-0. Filme Kosminis krepšinis Michael Jordanas atstovavo patrakelių komandai. Koks buvo jų varžovų komandos pavadinimas? Mulkių kalnas? Spėjau? Jo. Pats irgi mulkis esu. Pasakykite bent vieno vešliuko nincės vardą. Michelangelas. Puikiai, 2-2. Rafaelis Donatelas. Gal man dar taškas. Splinteris dar. Koks buvo blogiečio vardas, kurį Sangokas nugalėjo Nameko planetoje? Brolio reikimas. Nu. Pakėlė ir nežinau. Užstrigo. Kuris ten buvo dabar į ten... Nameko planetoje nugalėjo. Vegitas? Ne. Ne, Vegitas jau trumpėjo. Kuri mašina pilas panašus. Tas žalias, ane? Ne. Frizas. Antifrizas. Sakau, ja, aš apie dizelį galvojau. Filme Garfieldas buvo sutinkamas ir personažas vardu Otis. Koks tai gyvūnas? Šuo. Aš duodu jam biškį, žinai, tokio gyventojus, kad įdomiau būtų. 4-2 kaltės. Seriale Drakono kova buvo galima iškviesti dievo drakono surinkus drakonų rutulius. Kiek tų rutulių buvo? 7. Filme Vienas namuose du pagrindinis filmo herojus Kevinas pasiklydo dideliame mieste, kokiame? New York'e. Nu, dabar sekundę. Jis rizikuosi dabar iš karto. Koks jūros gyvūnas yra kempiniuko plačiakelnio kaimynas? Kalmaras. Taigi, ką darė. Filmo kaukė pagrindinis veikėjas Stanley Ipkisas dirbo tam tikroje vietoje. Kokioje? Banke. Galit pasisveikinti. Sveikinimai. Sveikinimai. Ačiū.